count one. При первом номере делать. Ну, то нет, нет. Palaikom kovotojus. Laikas. Pertrauka vieną minutę. Second round. Thank you.
Laikas. Pertrauka vieną minutę. Third round. One. Gerbiami žiūrovai, Grand Prix pusfinalio kovoje pergalę iškovojo ir į finalą keliauja Mindaugas Sakalauskas, Lietuva. Svingos ovacijos, Mindaugas Sakalauskas. Be abejo, jis turės atsigauti ir pasiruošti Grand Prix finalui, kuris įvyks dar šį vakarą. O mūsų laukia dar viena Grand Prix pusfinalio kova, kurioje taip pat išvysime Lietuvos kovotoje. Čia susitinka Lietuva ir Estija. Į mėlyną ringo kampą kviečiamas kovotojas iš Estijos, Andrei Bokan.